Pradėsime pirmąjį naujai išrinkto Seimo posėdį. Gerbiamas Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas. Kviečiu prisiekti išrinktą Seimo narį Justą Džiugelį. Sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių gerovei. Te padeda man Dievas. Iškilmingoji posėdžio dalis baigta. Dabar kviečiu Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininką Zenoną Vaigauską. Tai, kad net 82 nauji veidai reiškia, kad mūsų žmonės padarė sprendimą, norėdami matyti kitus veidus ir atsinaujinusią politiką. Todėl šiandien sveikinu susirinkus į 8-ąjį atkurtos Lietuvos Seimą. Pirmiausiai, dar neprasidėjo formavimas vyriausybės. Bet vis tiek kažkokį konkretų laiką turite? Konkretus yra laikai, labai aiškiai apibrėžti. Kada bus paskirtas ministras pirmininkas, jisai per 2 savaites turės pristatyti ministrų kabinetą ir pateikti programą, ir po to per 2 savaites Seimas turės apsispręsti dėl programos, jeigu jie patvirtins, tada vyriausybė pradės veikti. Ar jau visus kandidatus į ministrus turite, konkrečios pavardės yra? Kol kas nekomentuoju.